Sveiki bičiuliai, sveiki meistrai, sveiki hobistai, tie, kurie mėgstate dirbti su medžiu. Šiandien įdomi tema, kalbėsime apie obliavimą ir reismusavimą. Jūs matote prieš save stakles Holtzmann HOP 310N. Šios staklės yra daugiafunkcinės, tai yra reismusas ir obliavimas. Trumpai apžvelgsime parametrus. Truputėlį parodysiu, kaip reikia su jumis dirbti ir taip pat įkišime nosį į jų vidinę dalį, į konstrukciją, pažiūrėsim, kaip jos pagamintos, kaip konstruktoriai jas suprojektavo. Tai pradėsime nuo to, kad papasakosiu apie techninius parametrus. Variklis 3 kW. 400 voltų įtampa, stalų ilgis bendras 1600 mm, čia obliavimo turiu omeny. Toliau stalų plotis 310 mm, atraminė liniuotė 1100 mm, jau gerai atsimenu. Nu ir aukštis, man atrodo, apie 120 mm. Jeigu kažką sumaišysiu, visą tą informaciją tikrai galite rasti interneto platybėse. Reismuso stalo parametrai yra 310 ant 750 mm. Na, apie tai smulkiau pakalbėsime, kai apžvelgsime reismusą. Nu ką, dabar reikėtų truputėlį apsižiūrėti valdymo organus, kas už ką atsako ir kaip šitomis staklėmis reikia pradėti naudotis. Čia iš operatoriaus pusės matome paleidimo mygtuką prieš reguliuojant stakles ir kažką tai su jomis veikiant, ten atidarinėjant, keičiant peilį, visuomet reikia atjungti stakles nuo įtampos. Tai mes ir padarykime. Čia yra paleidimo automatas, sakykim, tai magnetinis, taip. Šita rankenėlė atsako už stalų pakelimą. Jeigu mes suksime rankenėlę, galime pakelti stalą arba nuleisti. Reiškia, maksimalus drožlės nuėmimas 5 mm, minimalus, manau, iki milimetro. Nu, pas mane čia nustatyta maždaug apie milimetrą. Šitas įrenginys atsako už tai, kad mes galėtume obliuoti siauras detales. Tuoj parodysiu. Tarkim, mes turime ruošinį, kurį norime nuobliuoti briauną. Taip. Ir mes jį štai taip vedame padavimo stalu ir nuobliuojame ir gauname ant prieimimo stalo. Jeigu nebūtų šitos apsaugos, visas šitas dalykas atrodytų labai žiauriai. Matot, kiek peiliai tai yra atviri. Tai labai pavojinga yra ir jums, ir jūsų sveikatė, aišku, ir tie peiliai gali jums tikrai sužaloti rankas ir nepasirodyti mažai. Pamiršau paminėti, kad velenas yra 4 peilių. Peiliai yra HSS. Iš viso yra 4 peiliai. Plotis peilių yra, man atrodo, 310 mm, aukštis 30 mm ir storis 3 mm. Peiliai yra galandami. Nežinau, kiek kartų galima juos galasti. Aš galandau gal jau 3-4 kartus. Bet to turiu 3 komplektus. Ant stalo matome dar štai tokius varžtus. Labai įdomus varžtai. Jeigu pasižiūrėtume, tai matote, kad varžtas, tiksliau veržlė ir varžtas nėra vienas kito atžvilgių per centrą. Kam tai yra reikalinga? Tam yra reikalinga, kad atleidus šitą šešikampį varžtą ir šitą, mes galime reguliuoti stalo lygigeretumą arba ir padavimo, ir priėmimo stalai turi būti vienoje plokštumoje. Lygiai tą patį turime ir ant kito stalo. Irgi yra varžtas, kuris nėra veržlės viduryje. Tai yra, kaip čia pas, ekscentrikų, pavadinkime taip, liaudyje.
Jo pagalbą mes galime atreguliuoti stalų lygį gretumą vieno kito atžvilgiu. Nežinau, ar aš čia gerai kalbu, manau, kad atleis profesionalai man, o tie, kurie esate hobistai, suprasite. Priešingoje pusėje nuo operatoriaus yra nusirbimo anga 100 mm. Reismuso stalo reguliavimas, pakilimas, nuleidimas, stalo fiksavimas ir rankena atsakanti už reismuso įjungimą ir už reismuso išjungimą. Mes, kai nuimsim apsauginį dangtį, jūs visą tai pamatysite ir jums bus labai viskas aišku. Taip pat pamiršau paminėti, šitoje pusėje, priešingoje pusėje nuo operatoriaus yra dar vienas mygtukas. Tai yra avarinis staklių sustabdymas. Reismusuojant, tarkim, mūsų ruošinys užstringa reismuse. Būna tokių situacijų, kad per didelį norim nuimti sluoksnį ir jisai užstringa. Tai šitoje pusėje yra avarinis mygtukas. Jį paspaudus, staklės sustoja. Norint paleisti iš naujo staklės, reikės pasukti palei laikrodžio rodiklį štai šitą ratelį ir mygtukas atšoks. Ir tuomet galėsime vėl paspausti staklių paleidimo mygtuką. Eikime prie atramos, dar apie atramą papasakosiu. 90 laipsnių kampo atrama. Valdos paprastai, vieną rankenėlę žemyn, kitą aukštyn ir atrama mūsų gali keltis iki 45 laipsnių kampo. Yra varžtas, kuris atsako už 90 laipsnių kampo fiksavimą. Gražinam atramą į 90 laipsnių kampą ir šitą rankenėlę viršų ir šitą žemyn. Mūsų atrama stovi stalo atžvilgiu 90 laipsnių kampu. Nu, o dabar pažiūrėsime, kas randasi staklių viduje. Staklės atjungtos nuo elektros įtampos. Mūsų kurankinėlė. Atsuku apsauginį dengtį. Tai daroma labai greit, paprastai. Šešikampis raktelis. Kol kas čia padėsiu. Ir kitoje pusėje tas pats. Taip, toliau. Neatsimenu, kaip šiandien siemą, tuo įsiaiškinsim. Aha, mums trukdo atrama, pašalinsim atramą. Pasirodo, reikia atsukti dar laikiklį atramos. Tai čia irgi du varžtai, nes nieko sudėtingo. Tuo atsuksim, kitaip dengtis nenusiema. Vienas. Seniai dariau, 19 metais. Štai taip. Dabar nuiminėjau atramą. Apsauga. Ką mes matome viduje? Širdis staklių. 3 kW variklis. Šitas cipimas neįsigaskit, tai yra staklės turi stabdį, atšoka magnetas ir po stop mygtukų paspaudimo yra stabdomas variklio apsukos. Šita funkcija yra labai gerai, bet bandžiau aš ją atjungti, pašalinti, sutvarkyti, kad jinai necyptų, bet man nepavyko to padaryti, nežinau, jisai vis tiek cypė. Du diržai. Eina diržas ant obliavimo veleno, neminėjau, gal veleno skersmuo yra 95 mm. Nu, toliau irgi viskas yra paprasta. Yra štai šitas skremulys, kurio pagalba, jisai, jeigu matote dabar, aš jį suku, variklis nesisuka. Dabar yra rankena.
pakeliame į viršų. Jeigu dabar mes suktume variklio diržą, mes matome, kad sukasi velenas, kuris suka grandinę. Štai čia yra grandinė. Čia yra atraminis guolis grandinės įtempimo. Ir sukasi paėmimo detalės velenas ir prieimimo detalės velenas. Grandinė juos suka. Daugiau čia turbūt nieko nėra, tik tai laidai elektros. Aš čia drąsiai visų rankas kišu, kadangi viskas atjungta nuo elektros įtampos. Turbūt čia viskas yra paprasta, viskas yra aišku, nežinau. Jeigu kažkam kažkas neaišku, komentuokite, rašykite komentaruose. O stakles uždarau, turbūt būtų apie vidų tiek. Dar tiesa, pamiršau paminėti, šitas diržo velenas ir šitas jie turi būti vienoj plokštumoj. Tai variklis turi savo varžtus reguliavimo, o štai šitas šitas varžtas, nežinau ar matosi turbūt, atsakingas yra už diržo įtempimą. Tai čia pirmą kartą gavo stakles, reikia viską atsireguliuoti, patikrinti ir galima drąsiai dirbti. Turbūt apie staklių vidų bus tiek. Kam reikalingos obliavimo staklės? Obliavimo staklės reikalingos tam, kad mes paruoštume bazę mūsų ruošiniui. Aš turiu uosio gabalą. Jeigu mes padėtume jį ant stalo, štai matote, uosis susirietęs, suskylęs, ir kad jį paruošti dar būdoliomis ne, mums reikia padaryti vieną plokštumą lygę ir kitą plokštumą arba briauna lygiai šitai plokštumai 90 laipsnių kampas. Tuomet mes leisime jį per eismusą, šitą plokštumą ir taip pat šitą plokštumą. Ir gausime gražų lygų ruošinį kalibruotą. Tą galima padaryti tik tai su eismusu. Patikėkit manim, užtruksite ne vieną valandą. Kur kas patogiau tai yra daryti su obliavimo ir reismusavimo staklėmis. Dabar pademonstruosiu, kaip reikia obliuoti su staklėmis. Bandysime laikytis visų saugumo priemonių, kadangi ruošinys yra didžiulis, 20 cm pločio, tai šiuo atveju mums šitos apsaugos nereiks, mes ją patraukiame. Įmame štai tokį stumoklį, kaip pavadinti, kuris turi dantukus aštrius. Štai vienas dantukas, antras. Čia galima dar trečią padaryti, jisai užsikabino už mūsų ruošinio. Ir mes puikiai galim kontroliuoti ruošinį. Jis pakankamai saugiai leis mums naudotis obliavimo staklėmis. Kągi, paleidžiu obliavimo stakles ir obliuojam. Nuobliavom vieną pusę, padarėm bazę, čia dar matote yra nerismusuota, nekalibruota pusė, o štai šitoje pusėje matome plokštumą, štai matot medienos grožį, gražu, lygu, švaru. Toliau mes vieną briauną nuobliuosime 90 laipsnių kampą suformuosime, štai šitą, aiškiai ruošinį imam šitaip ir trauksime štai šitaip. Tu parodysiu viską. Va dabar mums reikalinga jo apsauga nuo peilius uždengti. Va štai uždengiam peilius, taip. Ir važiuosime štai šitaip. Jungiam stakles. Žiūrėkite, dabar gavome vieną obliuotą
bazę ir kitą breuną. Ir tarp jų kampas yra 90 laipsnių, tai aš net netikrinsiu, nes aš žinau, kad taip yra. Nes mano staklės yra pakankamai ilgai žaidžiau, kol įstačiau, bet 90 laipsnių kampą gavau. Ką mes toliau darysime? Toliau mes pro reismusą nuimsime štai šitą nelygumą. Jeigu apversiu, tai paklausykit. Koks nelygus, o tai čia lygų. Jokio nėra garsų nejuda. Tai va tą kuprą mes tuoj pat nureismusuosime. Norint reismusuoti, prasideda truputėlį šokiai su būgnais. Staklėms reikia nemažai vietos. Todėl šitos staklės turbūt nelabai tinka į hobistinės dirbtuvės, nes jos pakankamai reikalauja nemažai vietos. Bet nepaisant to, perėjimas prie obliavimo nėra procesas labai ilgas. Tiesiog patraukiame peiliu apsaugą. Toliau va, štai šitoj vietoje yra rankenėlė, kur nuimsime 90 laipsnių atramą. Aš tai taip. Toliau išlaisvinsim stalus ir keliam stalą vieną. Štai šitai. Ir tą patį darom su kitu stalu. Taip. Štai šitai. Perėsiu prie reismusavimo. Atlenkiam stalus. Tai dabar pirmiausiai dulkių nusirbimą pakeliam ir uždengiam obliavimo peilius. Jisai užsifiksuoja. Tuoj prijungsime nusirbimo žarną. Padavimas vyksta dabar atvirkščiai. Ne nuo šitos pusės, kur mūsų paleidimas staklių, o nuo priešingos. Padavimas vyksta čia. Čia yra toksai velenas, kaip čia pavadinti jį, dryžuotas, spigliuotas, kuris paima detalę, o kitoje pusėje yra lygus velenas, kuris detalę jau įstumė obliuotą. Kągi, pabandome pakelti stalus iki 5 cm, man atrodo. Atleidžiame rankeną ir keliame stalą, šitą rankenėlę. Pakankamai lengvai kyla. Ruošinys mūsų apie 5 cm, tai nustatau pradžią 5. Nustatėme reismus apie 5 cm, bandysime reismusuoti. Norint grąžinti staklės į pradinę padėtį, pirmiausia reikia pakelti nusirbimą. Aha, nenusisirbė, nes pasikėlė. Nuleidžiame reismuso stalą, žemiau. Tai yra visiškai lengvas rankų judesys, darbas. Toliau, čia yra toksai kabliukas. Pakeliam. Nusileidžia. Tuomet grąžinamai padėtį pradinę. Padavimo stalą. Taip. Užfiksuojam. Štai taip. Priėmimo stalas. Užfiksuosim. Štai taip. Liniuotė. 90 laipsnių kampu. Uf.
užfiksuojam ir staklės paruoštos obliavimui. Na žiūrėkite, gavome ruošinį. Šita pusė ir šita. Šitos dvi plokštumos yra lygiai grečios. Šita breuna ir šita breuna yra po 90 laipsnių. Dabar iš tikrųjų mums reikėtų pjauti ant išilginių staklių štai šitą vietą. Tikrai matote, jinai suskilusi, mums jinai netinkama. Bet aš to nedarysiu, dėl to, kad labai video gausiasi labai ilgas. Tad turbūt trumpas arba toksai neprofesionalus vaizdo įrašas apie šitas stakles, kurios yra pakankamai, aš skaitau, profesionalios. Bet su jomis profesionalam nedirba, nes tai yra pakankamai daug užimantis procesas laiko, norint obliuoti, norint reismusuoti ir taip toliau ir panašiai. Todėl stakles vertinu 10 balų sistemoje maždaug stipriam 8. Su jumis atsisveikinsiu, linkiu saugių, gerų darbų. Būkite sveiki, gaminkite smagiai. Iki kitų susitikimų. Nepamirškit prenumeruoti kanalą. Ate.